Šiandien Evangelija atskleidžia mums Jono Krikštytojo asmenį. Viena iš jo savybių tai nuolankumas. Jonas Krikštytojas iki savo gyvenimo pabaigos nuolankiai tarnavo Viešpačiui, kuris pagyrė į šiais žodžiais: tarp gimusių iš moterų nėra buvę didesnio už Joną Krikštytoją. Taip stipriai Dievui patinka nuolanki širdis. Gimstantį Jėzų atpažino tik nuolankus žmonės, todėl advento laiko tarpis yra skirtas kovoti su puikybe ir mokytis nuolankumo. Ar mes taip pat norime prisijungti prie nuolankųjų? Kas tai yra puikybė? Tai įsitikinimas apie savo didybę, kuri yra kiekvienos nuodėmės pagrindas. Išpuikęs asmuo nemyli žmonių, o jei ir myli kitą, tai tik todėl, kad tas yra jam patogus ir teikia malonumą. Išpuikęs žmogus tai tas, kurio gyvenimo centra yra jis pats, o visi kiti kartu ir Dievas, turi būti jo tarnais. Puikybė gali slėptis po įvarjomis kaukėmis, gali net vaidinti nuolankumą. Viena iš subtilesnių kaukių tai nepriklausomybė nuo kitų bei įsitikinimas, kad galima pačiam patenkinti visus savo poreikius. Toks žmogus gali būti labai dosnus kitiems, bet tuo pačiu metu jis nori viską kontroliuoti ir nesileidžia būti kontroliuojamas. Jam nereikia kitų žmonių patarimų, kadangi jis tiki, kad geriau žino, jis yra pilnas savęs. Iš puikusio asmens nuodėmė yra tai, kad jo gyvenimo pagrindu yra jis pats, o ne Dievas. Puikybė gali pasireikšti taip pat tuomet, kai bandome nuolat pasiteisinti ir nenorime pripažinti savo kaltės. Ji gali būti išreiškiama per pykti kitiems, kuomet nepavyksta patenkti savo poreikių. Išpuikęs žmogus tai taip pat tas, kuris yra nusivylęs, nepatenkintas ir nuolat besiskundžiantis. Kokie yra vaistai nuo puikybės? Yra trijų rūšių vaistai: kova su egoizmu, kova su nepriklausomybė nuo kitų bei savo trūkumų ir privalumų pripažinimas. Pirmasis vaistas tai pavyzdžiui sutikimas kartą į dieną nusižeminti geriausia situacijose, kur jų patys nepasirenkame, bet kur jas gyvenimas atneša. Pavyzdžiui, viršininkas prie bendradarbių ir draugų
jums pasakys, kad visada vėluojate į susitikimus. Nuolankumas patartų nebandyti savęs pateisinti iš karto, bet išklausyti, priimti, atsiprašyti bei atskirti, kas pas tavoje yra teisinga, o kas ne. Antruoju vastu kovajant su nepriklausomybe yra pastangos būti žmogumi, kuris klausia, prašo patarimo susidūrus su poreikiu priimti sprendimą. Galbūt šiuo advento laiko tarpiu galite paklausti artimo žmogaus, kokia yra jūsų stiprybė bei trūkumas, su kuriuo verta kovoti. Kuomet priimame sprendimą patys, neatsižvelgiant į kitų nuomenę, kiti gali nuo mūsų atitolti ir liksime vieni. Verta dažnai dėkoti kitiems gerų žodžių, šypsena, pagyrimų bei pagalba. Trečiasis vaistas, tai savo privalumų ir trūkumų pripažinimas. Apgaulingo nuolankumo vedami vengiame atsakomybių ir įtikiname save, kad neturime jokių gabumų, tačiau įsižeidžiame, išgirdę apie savo trūkumus. O juk kiekvienas iš mūsų turi gabumų bei ribotumų. Gabumus tobuliname, kuomet juos naudojame atnešant naudos šeimai, visuomenei ir bendruomenei. Svarbu mokėti pripažinti savo silpnybės, ieškoti kitų pagalbos bei dirbti su savimi. Tai nėra lengvai gydantis, bet kartus vaistai, visgi jie vienintelei apsaugo nuo mirtinų puikybės nuodų. Klupėdami ant kelių su Marija, Jozapu bei piemenimis galime prašyti nuolankumo malones, kurią mums gali duoti tas, kuris nusižemino, pradedant gimimu Betlejaus prakartelėje, o baigiant mirtimi ant kryžiaus. Todėl šiandien, būdami bažnyčioje, prašykime, kad Dievas apdovanotų mūsų nuolankumu.